Rakyk, blin! Raktus palikau! Blin! Markai! Nafik. Ужас, блин. Ну, давай, гречо, варом! О! Tėvai, leisk, aš tu viską paaiškinsiu. Čia Robertas Švarcas, tu puikiai žinai, aš tu daug apie jį pasakau. Dabar tai, Švarcas žino, kas mane medžioja. Nu, bet to tu sakai, svečiasi namus, tai Dievas į namus. Problema ta, sūnau, kad aš netikiu į Dievą. Ir aš netikiu nekviestais svečiais. Nu nieko. Dar susitiksim našlaitę. Nu, ačiū tau, Robertai. Ačiū, kad rūpinaisi mano sūnum kalėjime, kad išgelbėjai jam gyvybę. Amžinai būsiu tau dėkingas. Tikrai nėra už ką. Nu, jeigu nėra už ką, sakai, tai gal iš tikrųjų nėra už ką. Nu, nepyk, aš nenoriu pasirodyti nemandagus, bet aš neturiu pačiam laiko. Juolab klausytis kažkokių tai zoninių kalbų, neva kažkas gaudo mano sūnų. Žinai, žmonės neturėjimo ką veikti kalėjime prisigalvoja visokiausių istorijų. Oskaras Kuprevičius. Ką tu pasakei? Oskaras Kuprevičius. Jūsų sūnaus nužudymą užsakė Oskaras Kuprevičius, Kuperio pusbrolis. Ne. Bet aš ir turėjau omeny, sakydamas, kad žmonės iš neturėjimo ką veikti prisigalvoja įvairiausių istorijų. Kuperis. Aš su Kuperiu iš jo aplinką aš puikiausiai sutariu. Jis nesikiša į mano reikalus, aš nesikišu į jo reikalus. Aš neturiu pagrindo jo nepasitikėti. Baig, sūneli, Oskaras. Baig. Klausyk, nejuokink svietų, gerai? Duokit man laiko, galiu įrodyti. Įrodyt gali? Bandom. Galiu įrodyti, bet aš irgi turiu savų sąlygų. Kokių? Aš ką tik išėjau, neturiu pragyvenimo šaltinio. Aš noriu jums dirbti. Pamiršk. Šitą nebus. Šitą gali pamiršti. Prašyk, ko nori, tik ne šito. Nu, ne, tai ne. Švarcai, palauk. Palauk, Švarcai. 24 valandos. Ir tu pateik informaciją, kas ir kodėl nori nužudyti mano sūnų. Ir planą. Kaip mes į tai reaguojam. Čia bus tavo užduotis. Įvykdysi ją. Galėsi dirbti man. O ką aš tau sakiau, Viktorai? Jaunimas dabar kaip triušiai, žiūrėk. Fotkinasi visur, su visais ir visada. Atsiuntė daugiau negu 200 nuotraukų. Gali tarp kitko eit pažiūrėti, gal pamatysi savo gražuolį. Visą informaciją perduoja informatikam, nuo jie su veido atpažinimo programa bandys sužinoti jo tapatybę. Sveiki. O, sveikas Marčiau. Sveiki. Apie tave ką tik kalbėjom. Na, yra kokių žinių? Taip, parodysiu. Gerai, sėsk. Rodyk. Na, Wunderkinde, rodyk, ką sužinojai. Nu, tai viskas paprasta. Persintėt man krūvą tų nuotraukų. 17 jų matosi būtent tas žmogus, kurio jums reikia. Palyginau atvaizdas internete randamomis nuotraukomis. Nu ir viskas. Kas ir viskas? Radau. Tai radai jį, kas jisai toks? Radau, kad kažkoks Donatas, Bytautas. Radau porą straipsnių, kad buvo teisiamas už išpalimą, chuliganizmą. Rašo, kad turi pravardę Bytą. Nu jo, Bytautas. Byta. Labai originalu. Ką nors dar radai, ar tik tie 2 straipsniai? Žmogus labai mažai palikęs pėdsakų internete, ar ne? Gerai, supratau, Marčiau, viskas. Dėkui, tau labai padėjai. Tai nėra kažką, sunku nebuvo. Gerai, iki. Dėkui. Donatas Bytautas. Byta. Žmogus su kriminalinė praeitimi.
Mums reikia paskelbti, kad mes ieškom informacijos apie šį žmogų. Galbūt kas nors kažkur girdėjo, kas nors kažką žino. Maručiai, 100 metų. Kaip smagu sulaukti tavo skambučio, išgirsti, kad nori susitikti. Sveikas. Sveikas, Oskarai. Sveikas, Čiūkas. Labas, Maručiai. Seniai matytas. Senokai. Aš gal eisiu, turiu reikalų. O kur tu mums netrukdai? Aš su Silva sutaręs susitikti su sesė, tai... Na, liks sveiki. Susimatysime. Nu, pasako, kaip laikais, kaip tarnyba. Žinai, ne per geriausiai laikai dabar po Kuperio eros. O tavęs nebėra, bet kažkaip tai krapštumės. Pervertintų čia mane pervertinti. Ne, senė, tai tu save nepakankamai vertini. Žinai, apie kai kuriuos sakoma, nuo kuklumo nemirsti. Va, nenustepčiau, jeigu tu būtum pirmas, kuris numirė nuo kuklumo. Neskubėk tu manęs laidoti. Oi, neskubėk. Senė, tu gyvensi 100 metų. Į tokius kaip tu giltinės dalgius atsišypina. Bet turbūt ne šiaip savo paplipėt užsukai. Reikalas koks? Ai, toksai pusiau. Na, o kaip čia jums sekasi? Dūstam, bet kažkaip dar bandom kvėpuot. Ne, klientų nemažai praradom. Va, žiūrėk, kiek klientų netekom. Čia tie, kur išbraukti. Tai kažkaip bandom atsigaut. Aš už 3 dirbu, Čiūkas už 4. Kažkaip gyvenam. Nekas, ar ne? Nekas, sakau. Ja. Labas, Silva. Labas, broliu. Kur tu? Susitinkam, kaip tarėmės? Taip. Aha, aš kaip tik jau einu link tavęs per parką. Žiūrėk, padarom kaip vaikystėje. Tu eini link manęs, o aš link tavęs. Ir susitiksim per vidurį. Gerai, labai gerai sugalvojai. Gerai. Iki greito. Spausk, Markai, spausk, man kiekvieną sekundę brangiai. Taigi spaudžiu, kad tu nematai. Nu, labiau pasistenk, man vaikas gali gimti, bet kada supranti. Levi, mes miestu važiuojam. Koks miestas, miškas čia, Markai, blin. Blemba, nematai ženklas, ant kiam čia galima iš vis. Nu, pofik, man dėk virš 100 tik tais. Tu ką neatsimeni, kad tėvas sakydavo? Ką? Ką? Viskas, kas virš 100. Pavojinga sveikatai. Dieve, pofik man tas tėvo filosofijos dabar, supranti, tik spausk. Gerai, gi spaudžiu, nu nebeina man daugiau. Spausk iki... Jau nereikėjo lėkti, ką darom dabar? Man reik pas Rasą. Pas kokią rasą mes žmogų nudaužėm? Mes tai tu nudaužai. Eik tu šik tasilę, aš iš vis nenorėjau važiuoti, aš neturėjau važiuoti. Gerai, palauk, viskas, nusiramink. So, ką darom? Ką darom? Dedam į bagažinę. Ką? Dedam į bagažinę, kol neprisirinko žmonių. Tu vapčia durnas, į kokią bagažinę? Tai ką tu siūlo kviest mentus, gal ką pribūs, nežinau, 100 promilių. Dedam tik tai, kol nesusvarė niekas. Jum. Aba, nešam. Psichai. Kavos gersi? Jo, gal ir išgerčiau. Tai padaryk ir man. Klausyk, Oskarai, čia tokios kalbos pradėjo vaikščiot. Girdėjau, pusbrolio taiką nutraukė su Koganu.
Ne, iš kur tokie plėtkai? Nu, va tiesiog vaikšto tokios kalbos, vaikšto. Klausyk, Marbučiai, su visa meilė ir pagarba tau. Arba tu mane suėmė ir ištardai normaliai, arba išeini pro duris, nustok čia slankioti prisirankėjęs plėtkų, supratai? Oskarai, ašgi viską žinau. Tai tu užsakei nukepti Slimą Koganą. Nu ir tą Robertą Švarcą iš jo kameros. Prieš porą minučių aš dar nesupratau dėl ko, o dabar man viskas aišku pasidarė. Dėl šito. Koganiukas apiplėšė komandorų saugomą objektą ir jūs pradėjot prarasti klientus. O tu nutarei tiesiog atkeršyti. Ar ne? Davai, Maručiai, išeik. Nemokėjai tu, Oskarai, meluoti. Niekada nemokėjai meluoti. Nuo pat pirmos tos dienos, kai mes su tavim susitikom mokyklos suolė. A ne, fainai, pasišnekėjom, davai. Iki. Ir dar mano patarimas tau. Palik tą Koganiuką, gerai? Palik ramybėj. Savo problemų tu niekada neišspręsi su juo, o prisidarysi daug naujų. Pamiršk. Žinai, man iki šiol keista, kad saugiausia mums susitikinėti va čia, vaikų namų teritorijoje. Va, žmonės vaikšto. Nieko čia keisto, Maručiai. Žmonės eina pro šitą vietą ir suka veidus nuo jos. Jie nenori matyti tų vaikų. Kadangi nenori matyti tų vaikų, jie nemato ir manęs su tavim. Dėl to mes šitokie nepastebimi. Pas Koganus buvai? O. Ir kaip? Ne, kaip Fredas kaip ir buvo, taip ir liko toks glitus tipas. Starodis ir šaltas. Nu, o kaip tave priėmė? Niekaip. Gal tiksliau blogai? Nu, iki tol, aišku, gal pasakiau, kad žinau, kas medžioja Koganiuką. Ir ką jie? Nieko, iš pirmo nenorėjau patikėt. Sako, atseit pas mane su Cooperiu amžina taika. Bet po to davė 24 valandas, kad išsiaiškinčiau, kodėl Oskaras čia taip užsikūrė. Tai va, dar laiko kažkiek turiu. Tai gali nebesiparinti, aš jau viską išsiaiškinau. O tu dar formos nepraradęs, pasakok. Ne, viską čia padarė pinigai ir principai. Nu, nieko naujo nepasakėjai. Ne. Žinai, kai Cooperis perleido verslą Oskarui, komandorai labai gerai stovėjo, daug pelningų užsakymų turėjo, daug objektų, saugojo visą aukso žiedo parduotuvių tinklą. Aha, nu, kol kas nepagaunu. Vieną gražią dieną kažkas ėmė ir apiplėšė vieną iš aukso žiedo parduotuvių. Išnešė viską iki paskutinę. Komandorai per nustatytą laiką nespėjo atvažiuoti. Vat nuo tada visas verslas ir pradėjo ridenti žemyn. Niekas nebenorėjo su komandorai susidėti, jokių užsakymų. Visi suprato, kad išėjus Cooperiui čia tvarkos jau nebebus. O aukso žiedą apiplėšė Koganiukas. Nu, gerai mąstai. Koganiukas, bet ne velnį nesuderino su tėvu. Ne, maladėt, Slimas. Bet ir Oskaras maladėt, ką už tokius bairius galima žmonės žudyti? Na, ašgi tau pasakoju, kad jų visa giminė laikosi žodžio. Kartais šita savybė nėra labai gera. Vat, pasakė, kad pakas Koganiuką. Nu ir dabar tos velniavos iš galvos jam niekaip neišmušė. Nu, kaip ten Lukas? Nu, žinok, būtų nepasakęs, kad jis tavo sūnus, tai nebūčiau pagalvojęs. Tai kartais obuolys nuo obels ir toliau parieda. Kaip jisai ten? Atrodo normaliai. Ja.
Man neatsiliepia, kaip skambinu. Nerašo nieko. Kaip tavo rūkymas? Liuks. 20 dieną traukiu. Tai šiandien pradėsi rūkyti? Ne, nepradėsiu. Galim lažintis. Oi, Maruša, taigi tu pat žinai, kaip tau sekasi lažintis. Gerai, nepradėk. Va, imk. Kas? Čia esamų ir buvusių komandorų klientų sąrašas. Nu, gal kur nors panaudosiu. Ačiū. Prireiks. Manau, kad taip. Gerai. Visą. Gerai, viskas gerai, tuoj būsim vietoj. Aha, gerai. Kas gerai? Kas tau gerai, pas mus lavonas bagažiniai? Davai, gerai, nemyšk. Pas Rasą ir taip vėluojame, jeigu nepaskubėsim, bus daugiau lavonų. Ką mes padarėm, Levi, tu supranti, ką mes padarėm? Gerai, nemyšk. Čia stok. Gerai, aš varau. Susitvarkysi vienas. Ką susitvarkysiu? Susitvarkysi vienas, nemažas esi. Ką man daryt? Ką daryt? Ką? Užkask. Davai. Nesulaukėmės tavęs, reikėjo blemba kviesti taksą. Rasa išvežė be sąmonės, aš dabar laukiu ligoninį, man nieko nesako. Aš nežinau, ar Rasa išgyvens, ar vaikas išgyvens. Eik tu subinėn, Levi. Tu žadėjai atvažiuot, kas su tavim negerai? Pala. Kur Viktorija? Kur Rasa? Kas čia vyksta? Jau ligoninį varom ten. O tai ką su... Davai vėliau sutvarkysim, varom. Koks vėliau? Ką reiškia vėliau? Rasa gali mirti. Vaikas gali mirti, aš dėjau ant tos bagažiniai, varom. Levi, aš tik dabar pradedu išsiblaivyti, kur tu supranti, ką mes padarėm iš vis. Sėsk į mašiną, gerai, varom. Tai va, Viktorai, vis gaunam daugiau naujų žinių apie tavo tą Bytautą. Bytą. Vieni matė vienur, kiti matė kitur. Vienu žodžiu, nieko konkretaus. Ir ką tu manai, mes to galim pasiekti? Kaip tai ką? Pasaulis yra mažas. Ir tokie kaip Bytautas anksčiau ir vėliau prieina prie interneto. Visi prieina prie interneto. Nu, aišku, išskyrus tave. Gerai, jau gerai. Dar kas iš to? Jeigu jis pamatys, kad yra mūsų užfiksuotas, bent jau nesiims naujų nusikaltimų, čia faktas. Ir tai yra mūsų planas minimum. O mūsų planas maksimum yra įvilioti į spąstus ir ten patiems suimti. Ačiū tau, Raimondai, aš labai dėkingas už viską tau. Bet šiandien ekspertai atiduoda Marijos kūną, aš turiu garbingai palaidoti dukterį. Ne, viskas gerai, Viktorai. Tu eik daryk, ką tau reikia, daryk. O aš kol kas pasidėsiu, padirbėsiu. Ačiū tau. Nesitikėjau tavęs pamatyti anksčiau nei po 24 valandų. Šį garbą neprireikė tiek laiko. Turi atsakymus.